buvom žaidime svarbiausia, buvo planas nepaleisti Lietkabelio kažkur tai įsiveržti labai toli į priekį. Aišku, sudėtis tam pas jos galingesnė yra, bet atsilaikėme, apylygiai sužaidėm du kėlinius. Pagrindinis, manau, rodiklis geras buvo, kad laimėjom kamuolius, nes irgi buvo akcentuota, nes paskutintas dvi rungtynės pralaimėjom kamuolius, pralaimėjom rungtynės. Nu, ką šnekėti apie ketvirtą kėlinį, tai Panevėžys, aišku, žaidė nestandartiniu penketu, išleido mažus, kad keistis visi, bet visi radom tas paprastas situacijas, kaip sakau, kad sakiau žaidėjom ir prieš rungtynės, kad turi pasireiškti kiekvieno, kaip ir meistriškumas, kiekvienas turi kurti ir iš tos situacijos kažką paimti ir žaidėm paprastas situacijas 2-2. Medfordas gerai pataikė, metė, jam leidomės, jis metė vidutinius metimus, metė tritaškus pataikė, svarbiausia buvo pataikyti, pajautė metimą, an jo ir žaidė. Lesteris Medfordas apskritai darė, ką norėjo šiandieną, turbūt labai optimistiškai nuteikė toks jo žaidimas, jis pademonstravo aukščiausią klasę šiandien. Jis pademonstravo gerą pataikymą, bet žinojom, kaip Lietkabelis dengsis, kaip sako, ten jo agresyviai neatakavo centras, jis turėjo tas progas mesti ir čia klausimas į mes ar ne. Mes tą ir naudojom, kol jis gerai pataikė. Tai labiau ir Džeimsas Vudardas irgi gerai pataikė, nes buvo pastatyti, jeigu tam neišina, tai po pasikeitimo Vudardas įaštindavo žaidimą, gerai prasiveržimą jam pavykdavo. Manau, pavyko šiandien rungtynės. Tai dabar komanda turbūt apskritai labai motyvuota kautis, tuo atrinkdamų į varžybų geras šansas pagauti Dzūkiją. Jinai yra komanda, yra motivuota, tik tai kartais perdega žaidėjai, nes ir šiandien ir Staniuliovot neleido, nes matau, nu, jeigu žaidėjas išeina ar perdegęs, ar nesusikoncentravęs kažkiek, nu, geriau gal nebandyti duot žais tiem, kurie žaidžia, nes aišku, čia bandymų metas baigėsi, reikia laimėti ir kuo mažiau rizikuoto. Komanda yra, skaitau, motivuota, kaip sunku pasakyti, aišku, kartais perdegam, kai su Prienais, matyt, mes žaidėm, nebuvo pataikymo, absoliučiai jokio nebuvo pataikymo, šiandien mes pataikėm. Margeriui Normantui sunkiai sekasi pakeisti Lesterį Medfordą, apskritai toks nelengvas sezonas. Sezonas Margeris gauna daug laiko žaisti, šiandien, aišku, mažiau gavo 10 minučių, bet praeitas, už praeitas varžybas jis turi pasau 17-18 minučių. Aišku, jis daro tas, kaip sakau, jaunatviškas taktinės klaidas, kur tik išeina, aš jam sakau, ir iškart grėbė ir metą. Nepačiupinėjęs kamuolį. Čia yra, kai yra dar 10 sekundžių laiko sukurti kažkokią situaciją. Pats save, manau, išmuša iš ritmo, bet jis atidirbo gynybą šiandien gerai. Lietkabelis tarsi bandė jūs per priekinį liniją šiandien smaugti rungtynį pirmoje dalyje, bet labai gerai susiginėm šiandien viens prieš vieną. Aišku, ir buvo ir apžaidė mums, bet ne taip ryškiai, kaip Lietkabelis norėjo. Bandau šiandieną dabar iš kapo rungtynį atsakyti savo į tą klausimą ir tokio tikro atsakymo neturiu. Viena mintis peršasi, nes mes rungtynės pradėjom labai gerai ir laikėmės plano, ir gynėmės gerai, ir puolėm gerai, pavedėm rezultate ir atrodė viskas vyksta taip, kaip turėtų vykti. Reiškia, mes buvom pasiruošę tom rutinę. O vienintelė mintis, kuri peršasi, kad žaidėjai pagalvojo, kad tai bus lengvas pasivaikščiojimas. Nes pradžia buvo tokia, kad tai patrodė. Ir tai yra labai neprofesionalu. Ir žodžiu, aš esu labai piktas, nusivylęs ir ką čia daugiau be pasakysi. Ir pastarėjai rezultatai tarsi byloja, kad Lietkabelis taip po gerų rungtynių iš karto žaidžia prastesnės. Pergalė prieš Pasvalį, tada triuškinamas pralaimėjimas Dzūkijai, tada geras žaidimas prieš Juventus Žalgirį, tada pralaimėjimas Juventus išvyko, vėliau triuškinama pergalė prieš Dzūkiją, dabar pralaimėjimas Alytui. Žaidėjai pavargo gal nuo sezono, nuo įtampos, kas čia vyksta? Kad žaidėjai pavargsta, tai yra normalu, kadangi tai yra krepšinis, tai yra nesėdimas darbas. Ir tai yra natūralu, ir kiekvienoj komandoj tos pačios problemos, ir čia yra nepasiteisinimas, ir čia yra nepriežastis. Tuo labiau, kad mes taip stengiamės suorganizuoti treniruočių procesą, kad jie turėtų galimybę atsistatyti ir pailsėti ir būti švieži. Šiai dienai vienintelis atsakymas, ką šiai minutį aš turiu, tai yra slypi jų galvose.
Vaidas Šepukaitis šiandien rungtyniavo labai mažai, kuo netiko jums pagrindinis? Na, jūs turbūt matėt, kaip jisai reiškia, žaidė. Šiandieną jam krito rankos, iš rankų kamuolys, jisai gynybui nesitvarkė. Ir kadangi mes kadangi varžovai persvėrė rezultatą ir jie paėmė vadžias į savo rankas, man reikėjo žaidėjų, kurie šiai dienai atrodė geriau. Amerikiečiai varžovų Medfordas ir Woodardas taip pajuto žaidimą, kad sumetė beveik 60 taškų kartu. Taip. Kurioje stadijoje jos paleido kodėl grįžtamai? Sunku pasakyti konkrečiai kurioje, bet galbūt, kai mes dengiamės vadinamų flatų, galbūt jie gavo per mažą, reiškia, spaudimą, gynybos spaudimą, pataikė kelis metimus ir reiškia, pasijuto užtikrintai. O po to, tai jūs turbūt matėte, mes ką bebandėm, tai visas mūsų gynybas taršė kaip norėjo. Ir jokia gynyba neveikia. Pasaulyje nėra tokios gynybos, jeigu žaidėjas netiduoda save 100%. Stovint ant ištestų kojų, apsiginti neįmanoma prieš jį, jokia sistema neveikia. Kodėl taip yra, tai yra atsakymas lypi jų galvose ir mes poryt turėsim susirinkimą, aš norėsiu išgirsti. Esu labai nusivylęs. Turbūt, treneri, kažką jau neturbūt ir tikrai kalbėjote su aplinkiniais po pralaimėjimu Utenoj, nes tai kažkuria prasme panašus pralaimėjimai. O ką sako patys žaidėjai? Jie dabar tylėjo, bet aš norėsiu pirmąjį išgirsti kiekvieną iš jų. Gerai, ačiū. Mes galim pralaimėti rungtynes, bet nes tokių žaidimų. Čia yra priežastis, dėl ko aš supiktas. Mes galim pralaimėti, nes tai yra krepšinis. Ir būna visokių atvejų, ir kai silpnesnė komanda nugali ryškiai stipresnius varžovus, tai būna. Bet mes negalim demonstruoti tokio žaidimo. Svarbiausia, kad aš žinau savo galimybę savo komandos. Ir į rungtynių pradžią pirmasis kėlinys tai labai gražiai parodė. Taip, kad...